Atsiminkime rinkimų situaciją Vilniuje. Na? Kas padėjo išrinkti va, tie 10 tūkstančių papildomų? Tai tiek maždaug ma balsų buvo būtent ką tik įvažiavę žmonės. Aš jų irgi nekaltinu. Jie ką tik įvažiavo, juos įleido Šimonyte. Jie pabalsavo turėdami leidimą gyventi. O Šimonyta partija. Ir, ir va, jie, kadangi bazuojasi daugiausia Vilniui, prašau, mes turime rezultatą, kad partija, kuri yra su neigiamu reitingu ir politikai, kurie yra apskritai, kur jisai dabar iš, išrinktas meras, yra pagal reitingą, yra nu, jau minusinis jo reitingas. Yra. Tai, tai rodo, kad iš tikrųjų nu, be visokių maklevonių neišėjo. Ir mano klausimas yra toks, žiūrėkit, jų planas, va, masiulis, nu jisai kvailys, jisai tiesiog išpliurpė tai, ką jie planavo. Ne, jis ne kvailys, jisai uždavikas. Taip, šiuo atveju, jo, bet jisai dar dedasi po sūna draugų, baisių. Taip, bet, bet labai, ne, labai paprasta pasako tas pasakas apie kvailius. Taip. Šitie Bet, žmonės žino, ką jie daro. Tai va, tai pasakykite maną sakinės, palauk truputėlį, aš tiesiog pabaigsiu, uh -huh. sakyk, žiūrėk, atvažiuoja uh -huh. dabar, 200, uh -huh. jie planuoja iki 25 metų įvežti 250 tūkstančių, va tokių įvairių, buvusių putinistų, gerų žmonių, įvairių žmonių, ne? Va tie, kuriuos aš pažįstu, jie mokosi lietuviškai, jie su manim, jie supranta, ka, jeigu greta jų lietuviškai užneka per tą trumpą laiką, kurie jie čia yra. Tai yra, iš tikrųjų, jie žino, jie, jie gerbė šalį, kurioje jie gyvena, ne? Apsigyveno. Jie ne, čia ne dėl to, kad jie gali priversti visus šnekėti ir kasose išnekėti ir priversti pakeisti kalbą. Bet tokių yra, tokių aš matau nedaug. Yra daugiau, kurie renka pinigus, kaip tas baltarusis, kurį kestutis buvo suradęs, kuris renka pinigus dėl to, kad spausti valdžią, kad greitesnė pilietybė, kelios valstybinės kalbos ir taip toliau. Į, ką, į kurią pusę suka ir laisvės partija. Ir dabar tiesiog paskaičiuokim. 2003 m. turėjom rinkimus, po 3 m. Tai yra 23, 24, 26 mes turime, kada mes ten, kas 3 metus, kas 4 metus turim šitos savivaldos rinkimus. Tai žiūrėkit, 26 metais visi tie 200 tūkstančių, jie, jie, jie bus čia, jie balsuos jau savivaldos rinkimuose. Palauk, tai jeigu mes nelaimėsim rinkimų į parlamentą, ja, kada tai, visą šitą gaibą reiks nušluoti paprasčiausius? Bet tai, jie jau čia bus, tui, tų žmonių neišvisi, jie turės visu, leidimus gyventi situacija bus, bus, bus pasikeitusi. Daug, daugelis iš jų, kadangi čia netolis, nu ir terpė, tai dėl ko važiuoja Lietuva? Dėl to, kad ir čia iš tikrųjų galima ir rusiškai susišnekėti, daug žmonių šitą kalbą moka. Komfortabiliai jaučiasi. Komfortabiliai jaučiasi ir taip toliau. Ir jie, jie čia apsustoja. Aš tai nu, gyvenu netolis tos, tokios jau pasidarę, pavylinys, tokia Vilnaus rubliovka. Ten aš kartais net Išsigastu ir sustoju prieš kokį automobilį, kuris mane aplenkė. Na, nu, su rusuškai numeriais, su la, ypatingai prabangus. Aš tiek Teslu, Mercedesu, pačių naujausių, tokių žvilg, to, tokių mašinų, kiek ten suvažiuoju, aš ne, nemačiau. Jie, tie, jie iš tikrųjų. Čia gyvena. Apie ką jie galvoja? Kiek jie galvoja, kad čia yra reikia išmokti lietuvų kalbą, pavyzdžiui, Nei kad čia reikia tos tačias. aborigenus nors kiek gerbti. Žinai, mūsų mažai, o jie atvažiuoja iš didelės šalies. Ir tas toksai mm. met, žiūrėjimas, kaip buvusi, žinai, ant tos va, metropolijos, tai nu, yra šitas momentas, ar ne? Ir, ir jie, jie dalyvauja visus rinkimuose. Ir mes turėsim tą patį, mes irgi gazos ruožė kur nors finansuosim kokią nors mokyklą. Todėl, kad, na, nu, ta prasme, kur nors. Ne gazos ruožė, kur nors Rusija. O rinkimuose jie galės dalyvauti turė, turėdami leidimą, o, leidimą gyventi. Čia savivaldos rinkimuose. Nolatinį, tai vačiau buvo pranešimas, kad jų tokių 10 tūkstančių jau yra. Nes įleidžiama iš tikrųjų didelis kiekis, mums su mumis nelabai ne kalbam. Ir kas išduoda šitą dalyką, jūs po to pakomentuosit man. E, buvo toksai jok jokingas nutikimas šią, šią savaitę, kada dar jūs juniškis atėjo pasiaiškinti. E, ar jisai ten sekė ir kieno nurodymų sekė nausėdos štabą ir jisai pasakė tokius kelius skaičius. Mačiai jau reikia pastatyti ausis. Tai vadinasi. Taigi, 2022 metais patikrinta daugiau negu 200 tūkstančių asmenų. Dabar ką jisai, 2021 metais buvo patikrinta 99 tūkstančiai, 2063. Situoju, kokiais kiekiais daugėja tikrinamų asmenų. Tai gal tame tarpe, čia kiek, kiek tame tarpe yra pabėgėlių. Mes, mes, mums, kaip tai sako, 50 tūkstančių atvažiavę, dar kažkiek tai. Ir kiek padidėjęs mastas šimonytas. Ir čia yra, jisai ir sako, tai yra didžioji dalis atliekama kitų valstybės institucijų paklausimus dėl asmenų keliamos grėsmės. Va tiek buvo paklausimų, nes čia yra bžiūri įdomus skaičius. Nes... Čia dar klausimas, A, ar jie pajėgus patikrinti. Sp A, čia tai yra milžiniškas skaičius ir kokio lygio tas patikrinimas. Ne, jisai sako, jie patikrina savo duomenų bazėse, ar neranda, ar, ar anda, tai ar neranda to, kažkokiu tai. Neįmanoma tai, rasti to, ko nėra duomenų bazėse. Na nu, taip. Jeigu ten visą laiką tik tai va išvila kaltas, kuo nors tai iš kur tu rasi apie ką nors. Mes darėm tyrimą su migracijos tarnyba ir klausėmės, kaip yra mokamos pašalpos dabar karo metu įvažiuojantiems ukrainiečiams ir taip toliau. Ir yra trys grupės, trys grupės asmenų, kurie įvažiuoja. Ir mes būtent klausiam, yra Ukrainos piliečiai, kurie pasitraukia iš karo zonos, yra tie, kurie turi leidimą gyventi nuolat Ukrainoje, Rusijos piliečiai ir kitų valstybių piliečiai irgi turintys nuolatinį leidimą gyventi. Ir kai mes klausiam, kaip jūs sukontroliuojate sistemose, ar jie jau yra gavę pašalpas, ar nėra gavę pašalpas, tai kaip yra visa tai suskaičiuojama, tai migracijos tarnyba mums visiškai vienareikšmiškai pasakė, kad jie neturi galimybės žiūrėti kelis kartus kirstą sieną ar, ar duomenys ir taip toliau. Tai reiškia pasakyti, kad VSD patikrino 200 tūkstančių, keista, aš negaliu. Nu, kvestionuoti, bet o ką VSD darbuotojai atsirado daugiau. Juk jie visą laiką skundėsi, kad tarnyba yra stipriai sumažinta. Bet galbūt taip tik tai atrodo viešoje erdvėje. Šiek tai mes apie tai ir kalbam, kad kokybiškas patikrinimas yra neįmanomas, todėl ir turim tokią situaciją, kaip čia aprašyta su Šenderovičiam. Šenderovičiam ir padažu. Nuo tas žmogus, kuris buvo čia rūtos parodytas mums, tas veidelis man matytas. Ir jis yra dalyvavęs ir kitose panašiose akcijose. Čia maždaug lygiai taip pat šiai kaip ten nuolat nuotraukose gali rasti, reiškia, Putino aplinkoje besisukiojančių žmonės, kurie vienoje vietoje yra Taip. perengti kariškiais, kitoje vietoje ten melžėjom ir, ir panašiai. Hormonai tai čia... šitų, šitų asmenų jau prileido Na, ir tai... jų yra daug. Ir sakau, aš kai kalbuosiu su tais pabėgėliais, tais, kuriais nu, jie, jie iš tikrųjų nepabėgo ne, nuo karo ir nuo susidorojimo žmonėmis, tai jie sako, dėja, šitų yra daug įleista. Jie mato. Na tai palauk, žiūrėkot, imkim Ukrainos pavyzdį, kas buvo. Pirmieji, kurie neteko savo namų dėl kažkokių priežasčių, buvo žmonės iš Donbaso. Uh -huh. Ir visiškai nemažas skaičius jų iš Donbaso pabėgo į Kijevą, pabėgo į kitas rytis. Tai jiems prasidėjus karo veiksmams persirist kažkur tai toliau buvo labai paprasta, nes jie pagrindinėje Ukrainos teritorijoje neturėjo savo namų. Taigi jie čia pirmieji ir atsirado ir jie pirmieji užėmė įvairias vietas, reiškia, ukrainiečių vardų Europoje, jie pirmieji ten padavė dokumentus važiuoti į Kanadą, kur yra milžiniška ukrainiečių bendruomenė. O visi tie, kurie ten savo tevinėje likoje ginti, kurie kažką tai turėjo, ko nenorėjo palikti, atmani, pas mūsų laidoje buvo, reiškia, pas mane gyvenus Lena. Mhm. Jis pagyveno Lietuvoje, šiek tiek atsigavo ir sako, man žinai, aš važiuoju atgal į Ukrainą, sako, aš turiu ten įvairių, reiškia, savo senų giminaičių, kurių aš negaliu vienų palikti, ten yra mano namai. Ir jis susipakavo ir išvažiavo atgal, nors išvažiavo, sakykime, į bombarduojamą miestą. Tai, tai taip elgesi tie, kurie na, susiję su savo žemė ir su savo namais. O visa ta rusiškai terminais perekati pole mhm. yra tokia žolė, reiškia stepija. Tik tai rutulys. Taip, toks rutulys, ja, kuris vėjo pučiamas vyniojas, ten kuranda dregmė sustoja, ten pagyvena ir varo toliau. Taip, ja, tai va šita perekati pole, jinai čia atsirado Lietuvoje, toliau bandys persiris toliau. Bet žinote, kur yra mūsų, mūsų problema? Kad jeigu ten kokie nors pabėgėliai iš Sudano, jie žino, kad gyventi galima tik Vokietijai kad savegerbinti žmogus gyvena Vokietijoje, tai visi šitie žino, kad tai yra Ryga, tai yra Vilnius, tai yra Palanga. Hmm. Sprendai, ir, ir, ir jie čia jaučiasi geriau negu Vokietijai. Ir, ir aš pasakysiu ir, dar, ir... dar vieną dalyką, kad e, tas incidentas grįžtant, ane, prieš Andirovičiaus ir to Na, veikėjo, kuris visai neseniai užpūtina. Ir, ir čia sėkmingai matyti irgi turi leidimą gyventi. Nu, pats geriausias dalykas iš davyko į dabar pasislėpti, tai įsivinuoti į Ukrainos vėliau. Nu, tai tai, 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 tai mano, mano, aš tai labai, man labai yra faina, kada atvažiuoja žmonės išsilavinę, nes išsilavinusių žmonių Lietuvoje iš viso kalbančių. Ir aktyvių žmonių beveik neliko. Tai gal pradės vačiutie žmonės, išduvo va tokie kaip Šindiruovičius, dar kažkas, nežinau, tiesiog kartuoju Šindiruovičiu, nes nenoriu tiesiog duoti informacijos, su kuo aš dar draugau. Tai va, tai, bet, bet Žinai, tokio, papirma... tipo, tokio tipo žmonės, tai jie, jie neša čia kultūrą, jie neša čia išsilavinimą, jie neša čia galų galę pasaulio kultūrą. Tai ne perlenk, čia ne, ne, ne pirmo pasaulinio karo laikas, kai atvažiavo rusų teatralai, kuriai lietuvo skaitmenį. Dabar mūsų ne, tai teatralai kūrė Rusijos spektaklius? Ne, mes, mūsų teatralai nebekūrė Rusijos spektaklių. Tūminas grįžo čia, Karbauskis grįžo čia ir nei vienas neturi teatro. Čia apie tai, nu, tai prasme, čia... Mes, mes savo teatralus, tai kuo galėtumėm girtis ir, ir džiaugtis, mes padėjome į vietą. Va tokie visokie, žinai, tai vėl, ta... pusę knygos paskaitę, ministrai. Atsargiai naudoju žodį mes, nes šiandien mes. Kodėl ne mes? Nu, todėl, o kad, kodėl mes kalbame todėl, apie tai, kad aš negaliu to patį pasakyti? Kolektyvinė šį... Rusija, kur yra. Jo, ir, ir tai yra, teisi, iš principo, tu pats sakai, kad tie vyrukai, jauniai, augliai, nu. ne, kurie ten maišuose grįžta, ne? Jie turėjo kaip vyrai teisę apsispręsti ar dalyvauti be, šitam, be. šitam kare. Tai mes pakalbėkime apie kolektyvinę Lietuvą, kuri va šitą visą marą, va šitą dalyką kūrė. Mes kartu jiems leidžiam, tylėdami, tai neteidami, nepadarydami, vaginėdami iš, iš viešojo sektoriaus. Pasižiūrėk, kas pas mus vieš, viešieji pirkimai, viešieji vagimai ir kas tik tai prieina, dėl ko žmonės, pikt, dėl ko žmonės piktinasi dabar viešaisiais pirkimais. Aš tau sakau, 75 procentai dėl to, kad jiems nepriejo, jie negalėjo. O čia papokti. tu teisi, mes ir čia nekartą sakėm, kad jeigu žmonės neteina suspragilais prie vyriausybės, tai jie. Turi, tai šitai vagiai iš jų vagiai. Taigi, žiūrėk, mes pasakom baisus dalykus. Miliardas du šimtai milijonų jų vardų, kažkur tai pra, sumokėta tai vano, kažkur tai prapolė, dormalioj šaly, čia iš jų pavagė. Čia iš mūsų, mūsų piliečių, tai suspragilais būtų prie Seimo ir būtų iškūlę iš, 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 iš tų politikų šitą visą dalyką. Ruta, žmonės net skaičiaus nesuvokė, jeigu būtų pavogę penkis ar šešis milijardus. Taip, bet tai gal dar ja, ateitų. Bet taip, va, pavyzdžiui, tapinas, tapinas, tapinas pamėgino ir šitą eksperimentą su, su lietuviuliaudimi. Jisai pasakė, kad šiukždinienė. Mhm. Pavogė tai yra be čiakkių, be nieko. Iš valstybės pasijėmė 13 800. Labai suvokiama suma. Lietuviškai. Nu, nu, čia yra. Va, tai. o, o. Per metus gali paprastas lietuvis užsidirbti. Ne? Iki šiandien. Čia, be, po, po, po mokesčių. Tai, pas mus vidutinis atlyginimas mokytumės vakar papasakos. Ir ką su to šiukždinėnė? Nu, ir ką šiukždinėnė, šiukždinėnė, tapina pasiuntė. Tapinas pagaliau suprato savo vietą hierarchijoje, suprantė šitoje logiku. Lokiu dabar grįžk, tai, tai Lokiu. Jo jau, jau, jau neberėmė mūsų. Ant žemai tai čia reikėjo dabar. Oh. Ne, tai kaip, jisai jis gavo į nosį netgi nuo Šurajevo. Šurajevas sakė, Ką čia šiukždinė? Dėl kažkokių 13 tūkstančių. O va čia vad jie išsiduoda berniukai? Taip, nes aš susirinkau kažkokį... už gimę daugiau užduoties. Ja, dėl kažkokių 13 tūkstančių. Ja. Čia tai, jinai ką? Kokia nors vatnikė, jinai, jinai kokia nors Rusijoje biznė turi. Tu ką čia puoli, sako Šuraivas Stapinui. Štai čia yra. Tai mano klausimas retorinis yra tautai. Tai jeigu tu esi jau patriotas, tai vok gali iš valstybės. Svanti? O kas sakė, kad patriotas? O kas sakė? O, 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 o ką mečia? Dėl to, kad neįdėjo. Čia yra tai, naimės, sertifikato reikalai. Čia mes skirtingai, žinok, su, su, su jais suprantam žodžius. Tai patriotas tai yra nu, konservatorius. Nu, vat, teisingųjų partijų laiku persidažai. Čia už kamazą, čia, čia jau dabar jau prieš Matijošaitį. Tai, tai Kai kubilius kalba tai prieš Matijošaitį, tai, tai aš noriu verkti iš to disonanso, kad žmogus atvežęs kamazą į Lietuvą. <laughs> žinai, bet aš to pasakysiu, aš įsitikinęs, kad už tuos 200 tūkstančių pabėgėlių šitą partijėlę taip pat gaus savo pelno dalį. Taip? Nes į Lietuvą yra įvežamas darbininkas. Taip. Ir praktiškai tai, ką jie daro, tai jie įdarbina šią. Iš šalių, kurioje jau artėja prie 10 procentų bedarbystė. Ja. Kad... O lietuviai tuo tarpu susirenka vaikus. Ir, ir važiuoja. Sako, ir važiuojame važiuoja iš čia, nes uh, uh, kažkaip nei VSD, nei STT, nei dar kažkokia tai kita tarnyba. Neieško, ką atstovauja Armonaitės ir visi jos šalia stovintys, kai siekia dekriminalizuoti ir mokyklas galbūt aprūpinti tom, sakykime, narkotikais, kur dabar viskas lūžta, ar ne, kaip vakar ir kalbėjome. Ką atsip, vakar, leidžiam, va čia ne? reikia, žinokit, tai, pa pareklamosiu tai, gerbėmėjai, tai ką vakar kalbėjo apie Pernavą. Roma Katininė. Jeigu tingi žiūrėti visą laidą, visą tiesioginį eterį, atsisukuit maždaug, jinai uh, įsijungia maždaug po pusvalandžio gero. Jis įsijungia, uh, ilgai negalėjo prisijungti dėl to telefonu. Jau pa, tiesiog pasižiūrėkit, kur aš telefoną prikišusiu prie mikrofono. Ar tai buvusi policijos vadė? Ne, jinai yra dabartinė policijos sąjungos vadė. Ir tai, ką jinai pasakoja apie Pernavą kuri dabar nausėda skiria ir valdančiosios partijos skiria STT vadu, ausis leipsta. Čia jisai sunaikino, sunaikino tas policijos grandis, kurios dar prižiūrėjo šitą narkotikų mažmeninę priekybą, kur, kurie, kurie prižiūrėjo nepilnamečių, kur buvo nepilnamečių visi reikalai, jisai tą panaikino. Panaikino ir tada narkotikai pavarė tokiais tempais į mokyklas. Maža toj, jisai paprastą dalyką sako, nuklausykit, STT vadus skiriamas žmogus, kuris varemo patikrinimai medžiagų, sako, gulė, kuris savo asmeninį trenerį, o jisaigi yra tas kačelka, jisai yragi visas tas, kuris ten rodo ten to savo. Anglų kalbos kursai. Netgi yeah. kurta Net... <gibliotų> darbo vieta Anglija. <gibliotų> Taip, ja. Ir, ir, vis, ir, ir čia, čia jisai samdė už valstybės pinigus, už, už policijos pinigus samdėsi. Ir tas žmogus, kuris, tai tipo, tarėsi padidinęs pareigūnams atlyginimus, o realiai jos apkrovęs tokiais krūviais, padvigubino krūvius. Na nu ir ilga padvigubėjo, dėl to, kad dvigubai skrūviais dirba, ne? Tai va šitas. Ir jūs stebėkit, kad Roma Katinė ne vakar pasakė... Inai ten tavar, tai pavarė. Apre... Žiūrėkite. Inai pasakė, tai dokumentais, paremint, viskas yra pateikti dokumentai. Ir jūs pažiūrėjote situaciją. Prezidentas, atės, jam viską nežino, kad buvo pateikti dokumentai apie tai. Uh, jis įstato jį STT vadu ir sako žmonės, kad spaudoje jau buvo nufotografuotas Pernavas, tik tai skiriamas Seime svarstama jo kandidatūra, jau jis įvažinėjantis STT automobiliu. Tai ką jis į laikinai einantis pareigas? Jūs pažiūrėkite, mes iš vienos pusės sakom, prezidentas varkšas jį puolate, nori apkaltą padaryti, iš kitos pusės toks asmuo, kuris susikūrė savo darbo vietą. Anglijoje pratupėjo ir dabar sulaukia, kol jis kirs STT vadu. Ar žinot, čia paskutinis atvejas buvo, kai STT atliko tyrimą į žmogaus skundą dėl uh, akivaizdžiai fiktyvinamų dokumentų valstybinių institucijų ir STT atsakė žmogui į skundą ne šiaip kažkaip tai, o atsakė, kad jūs neįrodėte, kad patyrėte didesnę negu 12,5 tūkstančio žalą dėl valstybinių institucijų, galimai klastojimų dokumentų ir taip toliau. Tai yra oficialus, tai yra klaidingas. Bet tai, tai, da, tai, tai jie, o, o šoklienė, tai jie gaudė dėl 1200. Čia yra ir pavyzdžiui, jo, tu paminėjai, kad STT, tai STT dabar išteisinta Šarūnas Narbutas, tas, kur buvo skandalas, baisinis, prie valstiečių 300 jisai agentus dar ir, ir gavo agentūrinį tą mokestį, 300 tūkstančių, ne? Ir čia skandalas tai ir gėlė. Kielė... Akivaizdu, kad tai nu. bus. Jeigu jisai gali padaryti su įmonė, kad jie mokės tą tarpininkavimo mokestį. Jis yes, kai kaip valstybės tai. prokuroras net sakė, nesistengia kaip nors įrodyti. Man tai patrodo, sako. Ir čia, žinai, skandalas didžiulis, konservatoriai vaikščiojo nu, krūvini tiesiog iš pasipiktinimo, tie patys, kurie vat, milijardą, du šimtus milijonų kažkur tai. Va, tai šitą šitagi... gėbą. Dabar jau ir dirbti nelabai jam reikia, žinai. Galėtų A, išėjti iš politikos, rumiai. Taip, bet tai, Pernavas toksai, ar jisai tirs tokius dalykus, ar jisai tirs, pavyzdžiui, tokį dalyką, kaip iš... Žinau, jūs jūs galvojate, kad svarbu tai, kad Pernavas uh, yra žmogus pareiškęs, jog turguose yra toks milžiniškas šešėlis ir nurodęs ten, reiškia, daugybės milijonų šešėlių, kokius... Iš principo, neįmanomas sukurti. Nu, ir kas aiškiai tarnavo kartelinėje sustarimais garsėjančiams stambiams prekybinėms įmonėms. Taip. Sprendžiu, vienas žodis. Mes pas, pas, pas čia... pasodinam, pasodinam žmogų, kur. Taip, aš, aš manau, kad imtis samdytus asmeninį trenerį ir kačelintis. Nu, Jis jau toksai šiek tiek dvelgia egzibicionizmų tas veikėjas. Atsiprašau, čia, čia... Tai, čia mažiausiai. Policijos modelė. vadas, kuris nuogas. Nu, nu, šiais laikais, ko gero, tai yra. Na, nu, gal jisai yra Skevičiui ypatinga, ką ja, aš žinau. Bet, bet... Grįžkim, grįžkim, sakau, prie to, kad uh, jo ataka prieš turgus tada, prieš turgų prekiautojus buvo tokia aiški. Jam galima gali ja, užsakyti. Užsakyt. Aš ir tai, matau bet... didžiąją problemą. Nausėda, kaip uh, turkytko uh, šitasgi uh, Ignas Vėgėlė čia sakė, kalbėjo apie tai, kad uh, nausėda iš prad, pat pradžių. Norėjo pasidaryti kaip grybauskaitė, kad jisai sulindo tada į vodega Vazde, ten leidęs jų norų, kad ten kaip tam tokie pokalbiai būtų pravesti su žmonėm, kurie netaip šneka. Ne? Ir ten pagrindiniai pokalbiai. Prevenciniai, prevenciniai pokalbiai su tie, kurie blogai šneka apie valdžią. Tai jiems tas nepraėjo, tas nepraėjo jam, bet jisai dabar nori turėti savo statą, kišeninį tokį. Bet šitas ro robo kopas į kišenį gali sudarskyti jo kišenį. Šiandien. Nežinau, man tai šitas. Jo istorija... neapišenė. Šitogi, nausėdos. Nausėdos. Na, na. Vat, tai, nu, žinai, mes jau turėjom tos laikus, kada korumpuoti veikiai sėdėjo STVT, FNTT ir, ir vidaus reikalų ministro pavaduotojų vienas sėdėjo ir, ir tvarkėsi ten. Bet mes dar pakalbėsim apie tai ateityje rūta. Būtinai, būtinai. Taip, būtinai. Čia jau paž pažadas.